Neišnešiotų naujagimių gimdykla. Jeigu gimdymas jums prasidės 22-37 nėštumo savaitę, jūs gimdysite neišnešiotų naujagimių gimdykloje. Ši gimdykla yra pritaikyta neišnešiotų naujagimių gimimui. Šiems naujagimiams dar nesusiformavę gyvybiškai svarbus organai. Jiems trūksta svorio ir reikia pagalbos kvėpuojant, ryjant, palaikant kūno temperatūrą. Šioje gimdykloje yra visa papildoma diagnostikos ir gyvybės palaikymo įranga, kuri gimus neišnešiotam naujagimiui užtikrina panašias gyvenimo sąlygas į tas, kurias jis turėjo mamos pilve.